Automo. Autoaibė. Automobilių dalys ir reikmenys. Stabilų stabdymą garantuoja Alait Nippon. Pasaulinių lygio stabdžių diskų ir kaladėlių gamintojas. Rinkis pagal automobilį. Autoaibė.lt. Stop. Aš tai vos negavau širdies smūgio. Kitai mes radom vieną žmogų, kuris mums padės su tais prikupinimais. Ne, davai susimokama po to žaidžiame. Prikupinimą. 6:30. Prie fontano pabėgo tigras. Kas jį pagaus ir užsikurs, to ir tigras. Pala, kur? Bajorų kelyje? Gerai, viskas. Sėdam, važiuom. Viskas. Gerai, iš tikrųjų. Ne centre, o ganėtinai toli nuo centro. 20 kilų, žinok. Ai ne, 10 kilų, 25 minutės rodo, važiuok, žinok. Tai dabar, karočia, važiuok. Taip, gerai. Visi reikia išvaryti. Palauk, ką čia dabar rodo. Aha, tai čia karočia sankryba, ši čia suksi į kairę. Kairė, ne? Jo, išsukam karočia iš centro dabar visiškai. Tai ne, taip apgalvojam viską. Ne, visgi. Nu, bet čia aišku niekur nežinosiu, kur čia ką. Gerai, kairė suk. Jo. Dabar, žinok, visą laiką tiesiai. Ojop, tvai blemba, kaip toli. Reikiokis dabar čia greitai. Čia? Jo, reikiokis ir važiuok tiesiai. Jo, čia tiesiai. Ir realiai ir čia visą laiką tiesiai. Tai va šitoj jos taip bus. Aha. Jeigu būtumėm karočia prie mano ofiso arba prie mano namų, būtumėm sutaupę apie 5 minutės iš tikrųjų. Nu, matai, blemba, ne centre, šitą rupkę, nu. Visgi pirma mano mintis buvo gera. Kokia buvo ta? Aš galvojau, norėjau sakyti, bus už miestą. Tu man sakei, žinai, gali būti už miestą iš tikrųjų. Ne, paskui pagalvojau, nu, kaip pikas. Jo, mes irgi apie variantas toksai. Apie kamščius iš kart pagalvojom, kad galbūt, žinai, sunku bus įvažiuot. Bus įvažiuot, žinai, bet ir padarė atvirkščiai. Viskas mina. Labas, Jokūbai, žiūrėk, kur bajoruose yra, bajorų kelias, kur yra fontanas? Būtai prie Ikiuko, ne? Gerai, supratau. Pagrindinis, mink, pagrindinis. Supratau, tipo, tu gali location maždaug atsiūst man? To fontaną. Ačiū, davai. Su, minam, karočia, mes esam biškiai ahead. Aš sakiau, kad toj vietai. Maldės, būtum dar arčiau, seklių. Aš biškiai esu prisimokę seklio. Gerai, minam. Nice, žiūrėk, kaip mes arti, mes jau žiauri arti. Jeigu dar šitie, įleistų, mintų. Duai, leidžiam. Visą, minam. Žodžiu, nu, ta prasme, Karolio nuojauta tikrai nustebino mane. Ir bajorai, gerai. Bajorai. Ja, tik tai dabar žinai ką. Davai nepadarom avarijos. Lembo, pažiūrėk. Gerai, nu kamšį, bet mes esam labai arti. Mes labai arti. Žiūrėk, kitas dalykas, tas fontanas. Fontanas yra, va, Google Maps, žiūrėk, jis atsinta man. Nice. Kur yra? Ba, bajorų kalvų fontanas, start. Davai. Visio, 4,2 kilo. Važiuojamės. Davai. Čia priepat, žiūrėk. Davai. Tiesiog keliu, min. Gerai. Turėsim dar vieną mašinėlę. Eilinė diena. Gerai, mink. Nu, yra. Ant 60 mes važiuojam viskas tvarkingai. Čia 80 ženklas, čia mes 60 važiuojam. Jo, žiūrėk. Pačia tokia pasuksime mokslininkų gatvę. Taip. Parodik. Mokslininkų gatvę. Pačia dabar pasukam mokslininkų, važiuojam. Čia pam ir viskas. Davai. Mink. Praminsim. Turim viskas, turim, hebra. Važiuojam dar tiesiai. Tiesiai, šturmanas geras. Esu. Geras šturmanas yra, tai tikrai turim žymėti. Važiuojam, rodo 2 minutėm lėčiau, bet per kiemas gal ir greičiau būti. Nes matai, čia dabar kamštukas toks. Dar, tipo čia reiktų sūkti. Tipo, ale, bet nežinau. Tai važiuojam ten krodą. Dabar? Čia į dešinę, taip. Viskas yra fontanas. Stok. Radau. Aš žinau, kur yra automobilis. Žiūrėk. Aš dabar įvedžiau karočią bajorų fontanas, ane? Ir man išmetė, va čia, toje aikštelė, va galimai bus padėta ta mašina. Ir čia, va, yra tas fontanas. Jo, varum. Okay, pala, kažkaip dabar reikia man... Gerai, 14 minučių. Jeigu ten yra šitas
automobilis, mes esam genijai. Mes esam genijai. Sveiki, jau pasiėmė? Tai palauk, tai mums reikia surasti, ne? Mums reikia surasti. Ok, Karol, reikia ieškok, tupo. Gerai, einu, aš pasižiūrėt ten toliau kažkur. Mes pirmie, nieko nežinau. Tu surasim. Ko mes ieškok? Opel Tigračiui. Dar rastu ją, kad nori. O, rado Karol. Rado Karolis. Hei! Karolį, tu turi užsivest. Kol kita komanda neatvyko ir nerado jūsų, jūs turit neribotą laiką jį užsikurti. Atvyksta kita komanda, 2 minutės neužsikuriat į šoną. 2 minutės ir taip keisimės komandom. Okay. Daryk kapotojus pirmą. Tai jau čia tipo prasidėjo 2 minutės? Dar ne. Tų žmonių jums laikas neribot. Aš vadinu, kad visą moku. Gerai, akumas pajungtas, viskas ku. Reik raktelio, nesurast. Gerai, nėra laiko raktelio. Davai senuoju būdu. Unaidėlius. Jum juokas. Jum juokas, tai pamandyk tą bagažinę daryt. Įsivaizduok, kad tigras iš zoologijos sodo pabėgo. Tai klausimas ant kiek. Ok, slapukas kažkur yra. A, aš gal jos nelabai ir noriu. Galiu taip pasakyti. Gerai, Karolė. Stumiam. Bet degimo net nėra. Tai degimo nėra. Čia žuomina tokia, kad slapuko tai nėra. Ai. Okay. Taip sakant, kapstykit giliau. Gal kokie saugikliai? Čia magas. Čia magas. Gerai, pala, tai nu... Ką šitas daro? Kas čia tokio? Čia pridėt gal kažką. Slapuko sakė, nėra, sprenti. Ok, tai kas dar gali būti? Nedidelė užuomina dar viena, mašina ilgai stovėjusi. Tai gerai, užsistumėm. Tai davai, aš pastumėm. Palauk, palauk. Ką aš žinau, kaip čia filmuoti? Jis man atrodo, jam bėga stumė tiesiog. Bet gerai stumės, jis kaip tokia. Lėma jau kačiausia, vai. Ne. Pažiūrim, kur ten. Dabar atbulinį bandysim. Ne, davai. Davai, eik čia. Aš paskui. Aš nemau. Hebra, trečia užuomina. Čia fizinės jėgos nereikia. Ačiū. Turim vaidų. Turim vaidų. Jo. Karolio, ko pas tai lūpos mėlino? Jeigu vyresnio amžiaus žmogus atneš tik tai laidus, o reikės kažko prikurt. Aš tai geriau vienam kažkuriam tai nuvaryčiau mašiną, pasiimčiau. Davai, perlaikyk. Kaip įspūdžiai? Tu apalpsiu. Esmė tame, kad dabar visi dalyviai žino, kad automobilis yra prie fontano. Ieškos aplink fontaną? Taip. Neatrodai fresh šiandien. Viskas, ką mes darom, yra fresh. Esmė tame, kad šiandien bandėm įsiaiškinti, kur mums geriausia laukti. Pažiūrėjom, kad jūsų gale vakar buvo logotipas, pagūglinom, kad čia kažkur. Au, mažulį. Ir Deividas sako, niekaip, negali būti, kad jie savo, nu, tipo, prie savo bazės. Tuoj sekundę mašiną privarys. Privarysim? Jo, jo. Taip. Jūs esat ten Jeruzalėj prie, nu, kažkur Jeruzalėj. Mhm. Pirmas susitikimas buvo Sintaruose. Išvažiuoja dabar? Ir tada buvo jūsų šitas lokacijos. Tai atsargiai mes laukiam tiesiog prie Ozo, kad į bet kurią vietą. Okay, žinom, kad centre tikrai nebūsit. O, žiūrėk, skiščių pasiruošę iš viso. Kad jis padėtų. Padės, čia iš... Paimėsiu mašiną. Tavara per pusę. Atsargiai, pala, nelaikykit ten tūsų. Ei, čia viskas... viskas kontroliuojama. Ir dabar būt gerai užvesk, kad dar... O, jie visko čia tuoj man, viskas čia tuoj man paduosiu. Gerai. Kažkas rezervavo. Sveikiname, automobilis jūsų. Viskas gerai.
Negazuok. Viskas. Man galva pradėjo suktis. Pats sakau, ateiti sportas su manim. Reikia. Aš šiandien nieko nevalgiau. Taip pat nevalgiau. Bet tas jį, vakar visą dieną nevalgiau. Excited, jis yra excited. Makštas perka pardavinėjai. Jis ant tiek... Jis ant tiek pamiršo, šit, ant tiek įsinėrė į pirkupo darbą, kad pamiršo valgyti. Mes realiai visą CSI darėm. Žiūrėjom, kur jūs bazuojatės, kad per kamščius tikrai nevažiuos į centrą. Kažkur aplink pas save. Tai laukiam prie Ozo, kad jeigu netyčia, ir da... Žodžiu, ne. Nu, tavo prasme, aš geriau ir negalėjau tikėti. Opel Tigra. Kiekvieno vyro svajonė. Gerai, liko mums iki vietos 130 metrų. Pravažiavai. Kur? Jo, ten reikėjo. Kur? Stok čia kažkur, aš bėgu tiesiog. Imk telefoną. Aš bėgu. Gerai. Jo. Bėgu. Aš bėgu to automobilio. Aš tikiuos labai, kad iš tikrųjų čia yra. Nes aš irgi tiksliai nežinau. Bet gerai, matau fontaną. Gerai, esu prie fontano. Esu prie fontano. Kur automobilis? Gerai, esu pasimetęs. Nejaugi ne čia. Nejaugi mes suklydom. Aš nežinau, tėt. Čia yra fontanas, bet aš niekur nematau. Gal reikia dar tenai pavažiuoti, į priekį? Davai, pavažiuojam į priekį. Palauk. Palauk, matau, man atrodo, UBR mašina. Davai. Palauk. Lėk. Davai. Jo, čia yra UBR mašina. Čia. Gerai, kur jie? Gerai, aš matau, yra UBR mašina, tai reiškia, mes esam teisingoj vietoj. Tik tai, o kur mums reikia atrasti juos? Taigi čia fontanas. O gal reikia raktelius prie fontano paimt? Ir tada atrast mašiną. Apie šitą nepagalvojau. Kur tie žalčiai galėjo būti pasislėpę? Nu va, laimėjom automobilį. Ką? Karolis labiau padirbo už mane. Aš tai vos negavau širdies smūgio. Dabar važiuojam Antano pasiimt su automobiliu ir važiuosim kur nors parodyt vietų Vilniui, kur galima laukti. Nu. Good job. Good job, bro. Buvo gerai išsiaiškinti. Teamwork. Čia veikia langas. Kur pipsiukai? Antanai, pavešk! Rado! Sėskit, pavešim. Sveikinu, Oli. Sorry, Kebra. Sveikinu. Viskas okei. Okay. Žinokit, kiek reikėjo dirbti, kad ją užtarnaut. Wow. Čia šiaip savo atvažiuoja ir užsikuri. Jinai čia prie kelio, bet mes jau labai užsinai. Viskas, mes turim. Suradom. Įsiaiškinom, kas su mašina, taip, kodėl neužsikuri. Kas čia nebuvo. Ir turim vieną spėjimą. Kad šitai baterijai yra amen. Kitokios baterijos eina. Kitokios baterijos šiek tiek eina. Tuoj pajungsim ir užsikursim. Pirmą automobilį laimėjom. Tikrai pakankamai dar gerai atrodo. Viskas tvarkoja, nu aišku, čia atva. Dalykai, bet jas galima nusivalyti. Mašina važiuojanti. Galvojam, kad reikia parduoti už kokius 100 eurų. Tikrai. 100 eurų. 100 eurų yra puiki kaina. Kiek jūs norite už žemės, man filmavimą iš tikrųjų reikia. 100 eurų. Deproto visai 100 eurų. 100 eurų, normali rinkos kaina. Pažiūrėk, atsidaryk automobilį. Ja. Tai kad tu pasižiūrėk. 10 eurų ir viskas, jei važiuoju. Ne, Kebra. Atidaryk kapotą. Nesiemkės pardavinėjom, davai, 90 eurų ir jūsų. Atidaryk kapotą, pažiūrėsim, kas pa kapotą. Žiūrėk, sutariam taip, už kurį duodu 100 eurų dabar, paimu ją. Davai, kur? Jeigu už kurį? Nu. Kur? Gerai. Aš privarysiu toj mašiną. Davai. Ne, žinokit, vyrai, taip nieko nebus. Nu ir gerai, žinai, kaip sakoma, parukam. Jo, gerai, buvo malonu. Ne, žinai, negaištam viens, tu laiko viskas, gerai. Ačiū vyrai. Nu, aš tai iš viso, žinok, tai pravažiavom posūkį. Sakau, visio, stok, aš tipo pasiėmiau to GoPro-škę, bėgu, žinai, tipo, aš bėgu čia, galvoju, gerai, tigras prie fontano. Bus pamestas kažkoks tigras, o tigre raktas, tada gerai, nėra, gerai, bus raktas fontane, tipo, kaip laimė, tipo, fontana, žinai. Žiūriu, aš tenai nieko nematau. Ir matau podelį, žinai, tipo fontanė. Galvoju, nu, tikrai nebus ant tiek, žinai. Primėtum podelį visą kiek. Wow. Nice, labai geras. Ir tada žiūriu, mašinytė yra trojkė, gerai, čia bus. Bet gerai, trojkės tikrai neatiduos. Tai, taip sakant, neliūdėkit. Tai viskas svarkui. Very nice, kai sako. O tai pala, kitos netvarė?
Gal dar kamštis stovi, dar nežinom. O mes, žinai, irgi... O mes irgi brūtingi. Gerai, tikrai jie bus... Jo, jo, jie tikrai bus centre, nes dabar yra kamščiai. Ai, jūs tikrai ne mieste galvojate? Jo, jo, jo. Mes pasistudijavom, kur kardanai randas. Okay. Vietam. Karolis ten paguglino, mes stylin, kur yra. Gerai, jie puslapį, ten... nėra vietos, ten reikėjo tiesiog per Google. Tada pažiūrėjom, aha, kur mes susitikom su Bairais pirmą kartą? Santarai. Aš žinau, kaip protingai, kaip protingai čia. Genijai. Bet ir tai dar biškį buvom atsargiai, nevarom į Santarus, varom prie Ozo. Sveiki, mes užėjom pasimti savo mašinos apdeitintos ir va, viskas. Kur man važiuoju? Tiesiai. Tai aš ne to juostu. Mes važiuojam pasimti Opelę ir labai su laivu mes varom dabar ja, per vandenį. Ja, turėtų būti salons visas išvalytas, turėtų būti papimpinta mašina. Tu žinok, aš radau tokį fainą gerbėjuką, drauguką, kuris mum rado jau mašiną už 300 ir jinai važiuoja ir technikinė galioja 2 mėnesius ar kažkiek, bet aš kaip supratau, aš turiu labai gerų draugų ir mes galim padaryti kažką. Tai aš galvoju, kad kai pasimsim Opelį, dabar dėsim iš karto į pardavimą. Iš karto, kol suovė, tai pim, sufotkinam ir įdedam. Iš karto. Sutinku. Kažkokius 500 eurų. Taip, nu, realiai po serviso tikrai verta 500 eurų. Tikrai. Tau reikia Žalgirio gatvė, tau reikia dabar dešiniau. Mes vis dar sugalvojame. Mums nepaina kažkaip parduoti jos. Žinai, aš galiu tau pasakyti. Pasakyk tu. Aš prieš 20 metų aš nuėjau nuo šito verslo, to pardavinėjimo. Šiaip aš buvau, tas, kaip sakoma, toksai prikupėlis, nedidelis. No. Bet aš pastebėjau, kad mano, ne mano arkliukas šitas dalykas. Ir kažkaip tai dabar vat, buvo toksai, žinai, galvoju, gal vat, vėl su mašinom kažką, tai žinai, biškį laisvesnių laiko turiu. Aha, čia, žinai, gal pirkt parduoti, žinai. Ja. Bet visgi šitas projektas, ačiū šitam projektui, kad parodė visgi, kad ne, arkliukas net šitas mano. Jo, čia jau ne. Ne. Tai žodžiu. Tai iš vis tai jau. Ne, čia yra šau, tik tai mes. Va, kur, tipo, aš esu per daug geras žmogus, jeigu, pavyzdžiui, man sako, pasaky, kokius defekts, aš visus ir pasakysiu. Aš, jo, aš, man, aš irgi toks pat. Ir, aš nemo, aš negaliu. Mes tą golfiuką paėmėm, ten yra ten tų rudelių, galvojom, ai, paslėpsim, ką. Nu, tiesiog ne, ranka nekyl. Nu, nekyl ranka. Negalima šitai. Geriau, kad mato žmogus viskas, kas yra, ir tada viskas ramiai. Šiaip šitą mašinį tikrai gerą. Tai va, lakstom antrą dieną, pirmin atgal. O šiaip tai, tipo, dabar yra pora žmonių susidomėjusių, kurie norėtų kaip ir nupirkt. Tai prašė daugiau informacijos parašyti, mes dabar vat, kaip tik ir parašysim. Jo, lekim parašyti. Įkelsim nuotraukas jiems, tiem žmonėm atsiūsim, bet laikas tirpsta ir jau trečia diena, rytoj va ketvirta ir viskas. Mes tai kažkaip, nieko neparduodam. Bet šiaip kažkaip tai mes galvojam, kad mes į socialinius įsidėsim ir taip kažkaip tai užsivesim, ne? Bet ja, pasirodo nieko kol kas taip. Niekam nereikia du mašinų dabar, visi turi. Atvažiavome naują Vilnią, turim va vieną borą variantą ir golfą. Abu du, nu, idealus variantai tiesiog. Piri bajer, kaip sakoma. Nu kai, benukai, naujas automobilis. Ai, nori kapotą atsidaryt? Nu, pabandom. O pirštai ten užkyšęs, ne? Ne, va, ir bandysiu. Sėdim va naujoj karjatai. Paulius tegali savo mašinos užsikurt. Taip, kad manau, ateini tu čia, va sėdi ant šito adijalą ir varom. O tau kviečiam tralą. Tai kad tralą reikia ir kitai mašinai. Tai du tralus. Ir kitai reikia dar tralą. Paimėm dvi, vienu rozu. Vienu kartu dvi, du automobiliai. Visai nieko, bet nu, reiks darbo įdėti, reiks darbo įdėti. Kas valis Pauliau mašiną? Neužsikūrė mašiną, blemba. Tai kas šitą išvalis? Kas išvalis? Tu. Žiūrėk, pusę baką dar kūro, beveik. A, tai va, su ją ir pirkupinsim. Tai varyk čia, sėsk, važiuojam, motorą prisiryšim. Biškį gedimas yra variklio pagalvę vieną nuplišus. Bet mes greitai susitvarkysim, berniokai. Ir bus geras automobilis, technikiniai yra, viskas tvarkoj, reik lėkti. Va, nepraėjo ir 10-15 minučių. Paulius savo mašiną pagaliau užsikūrė, vežam ją pas elektriką, o aš važiuoju su naujoju bolidu. Kaminam pažįstamui, kuris užsiema mašinom, iškart bandysim parduoti, jeigu pakels telefoną.
Vienu žodžiu, mūsų serviso gelbėtojas, darbuotojas švenčia šiandien gimtadienį, tai mes jį būtinai pasveikinsim. O ko čia per gulbė? Tiktais, gaičia! Nebėra rudžių! Pažiūrėkit, kaip žiba akis. Naujo peliuką. Pasižiūrėkit. Pasižiūrėkit, kas dabar vairuos šitą grožį. Kas? Kas? Kas tas laimingasis bus? Viskas. Pažiūrėkit, koks vidus. Ir kaip kvėp vidui? Kvėp! Viskas yra belekai gerai sutvarkyta. Ilona jau apžiūrinėja mūsų gulbę. Ką mes čia nupirkom, bet esmė labiausiai yra aišku salonas. Stogas lieka visas išaudytas, bet aišku yra tokių va visokių nuansėlių, kur yra, nu kaip su nagų laku patepta, bet mums labai gerai. Sakė, yra 5 metrų taisyklė, jeigu automobilis iš 5 metrų atrodo belia kaip gerai, tai reiškia, kad jis yra belia kokio gerumo, tai va čia va šiek tiek matosi vietomis, bet tu pabaik! Ai, karočia, aš ją savo pasimsiu, belia kokią gerumą. Naują mašiną, pažiūrėkite, naują mašiną, visiškai. Aik, tu savo, nu tai čia visiškas, kaip jisai vadinasi, seksodromas, pasižiūrėkit. Mašina su seksodromu dviejų vietų. Viskas, ačiū dienas. Bet servisui, ačiū labai. Jė, tai viskas. Nu viskas, viskas afigenai, belia kaip gerai. Aš dar noriu paminėti, kad faras mums pakeitė į naujas. Pažiūrėk, nu blemba, kaip stiklas, veidrodis, nu ta prasme, wow, vyva. Aš nebegaliu, kokio gerumo, kokio kietumo, kokio belia kokiumo. Nu pažiūrėk, aš negaliu atsidžiaugti, apeisiu dar vieną ratą. Ilona, man atrodo, jau čiešina tą mūsų tvarkytoją, nes belia kaip gerai sutvarkė. Dirba kaip bitė, bičių bitė. Dabar pasukas ką? Ką? Jos kažkodėl. Ai, kaip, pamirktiek ilgom. Eik tu, gerai kaip akin. Ką gerai? Ką gerai, varo, aš nebegaliu. Eik tu, mes gausim štuką. Eik tu, valytuvai. Ir guma yra atgal įdėta. Štuką mažiausiai planuom gauti šitą Opelį. Labai stipriai lyja lietus ir Ilona matosi. Story jau daro, jau... Ta prasme, negali atsidžiaugti tokiu gėriu ir bandysim važiuot gražiai sufotkinti. Lietus lyja nelabai yra kaip normaliai nufotkinčia. Važiuosim, nu mes nedurnos esame, mes nuvažiuosim ten, kur yra šviesiau, belia kaip lyja, tai visą uždusus tikrai nenorėtų, bet šiai tiesiog. Tai va, įdėjom į Facebook'o parduotuvę, dabar dedam į automobilį. Kur nemokamai yra. Dabar suvedu vinkodą, kad žmonės matytų, žinotų. Tikiuos, kad išeis tas automobilis kažkokiu tai būdu. Pas gerus žmonės, kurie prižiūrės, kurie važinės, kurie kokius cemento betono maišus dės ir jiems atlaikys. Betono maišus gal tegau nedės, cementą gal dės. Tai va, jau įdėjom į automobilį. Va, yra skelbimas, viskas gražiai. Nu ir laukim pirkėjų. Sparniukas tenai yra, nu, kaip keleivio pusėje yra, kai sakoma, lopelis išpuvęs, o, nu, taip, tų rūdelių visur, žinai, yra visokie kampai, žinai. Žinok, atvirai pasakius, kiek mačiau, atrodo nėra, bet galiu dar nueit pasižiūrėti tiksliau. Nu, šiaip, kad būtų, žinai, tokios matomos kilės, žinai, kad ne, tokių nėra, viskas praktiškai tvarkingai, o čia antrą dieną mes su juo lakstom, supranti, tvarkingai viskas veikia, žinai, nu sakau, šiaip, atvirai pasakius, aš nelabai mėgėjęs tokių golfų, bet, žinai, man tikrai įspūdį padarė. Nu, dabar keliai tada. Gerai, tvarkoj laukiam. Gerai, iki. Pirmas klientas per 5 minutės. Wow. Tau skambino ir aš toks nespėjau kameras įjungti, žinai. Nice. Automobilis, paprašau, iš ką. Nu, iš ką, kai kamerą, nu. Nice. Geras, okei. Nu, tai ką. Afigėti. Lyzim į kitus kadrus, ane, ir žiūrėsim, ką žmogus. Nu, grinai, viskas tvarkoj. Aptarėjom nuotykį su naujo automobiliu, stovi prie sankryžos, važiavo moteriškė, gal ten matosi su Volvo, nesustojo ir atsidrenkė į galą mašinos, tai tiek juoko sukėlė Paulį, paskambino, Paulius iš karto apsisuko, sako, atvarau pažiūrėt, bet išlipau, nieko nebuvo, tai moteriškė, sakau, viskas gerai,
galit važiuoti. Rimtai, sako? Sako, jo, nieko baisaus, jeigu jums viskas gerai, važiuojam. Tai taip apsidžiaugė ir išvažiavam. Tai toks geras pirmas nuotykis su naujoju automobiliu. Mano mašiną palikom servise. Nieko. O, tai čia garsų normaliai pastavė. Turim tą. Gerą mašiną. Gražiai važiuoju, reikia variklį prisisukti. Ir viskas. Ir gerai. Vieną variklio pagalbę nuklyšęs, kurį laiko variklį. Čia ir lemputė kažkokia dega. Tai čia kaladės, bet šiaip dar stabdys stabdo. Stabdys stabdo, ne? Aš galvoju, gal mes ją pastikrinam per Car Vertical, pasižiūrim, ką jinai. Verta būtų sužinoti, kai mašinai sėdama, ne? Galim pabandyti, bet manau, kad nerasim nei atsuktos rytos, nei kažkokių tai... Na, kai 304 tūkstančiai ant skitelio. Na, bent jau ratu apvarius. A, jis kaip prasisuko, ne po milijono. Nu gerai, mes bandom žiūrėti ir jums papasakosim. Dabar mūsų Bora rado informacijos kažkokios, tai... Ledinis automobilis. Atvirtinam. Kaip manai, kiek bus skidelis? O tau neužkliksa dar šitas garsas, nu. O jo. Tai gilyja. Lyja tegul, lyja. Svarbu, kad... atrodo stiklas trūkės, ne? Svarbu, kad neežero dugne būtų jinai. Koks čia motoras, Benai? 1.9 tada jį. 1.9 tada jį. Jo, tik garsų tokių visokių įdomių. Geriausias tai tas blablum, blablum, blablum per asfaltą, kai tas metalas, tai pagalbės saulis. Taip, gavom ataskaitą, taip, žiūrim. Rida. Nėra klastojimų, vagysčių nėra, taksi net nebuvo. Taip, 2000 metais užregistruota. 20-ais nepavyko techninė apžiūra. 20-ais 04 vėl nepavyko, o 5 jau pavyko, tai greičiausiai nusipirko kažkas. Tada 4-ais atlikta, 6-ais nepavyko. 16-ais vėl nepavyko. Aha, 18-ais vėl nepavyko. Žinai, kada techa praėjo sausio mėnesį? Čia dar du, realiai 2 metai. Nevoktas automobilis. Ne, taip, štas. Rida tikėtina 281 tūkstantis, o turim 304. Ir net nedaužtas. Šiaip nieko, žinok, nei daužta buvo, nieko. Nes matos, nesupuvusinai tiesiog, tai ten nėra kam... Nesurudijus. Surudijus. Biški surudijus, lengščiai biški. Čia, žinok, jinai pakomplektuota čia kokia buvo. Žiūrėk, čia vis komplektacija einu dar. Tai gerai, važiuojam, važiuojam, gal pabandysime ją iš karto ir parduoti. Gal mums taip gausis. O jeigu ne, tai mes iš karto kelime susiremontuojam ir dedam į skelbimą. Tai žiūrėsim, bandysim gal kažką išpešim. A ne? Belė, kai pradėjo lyti, nieką negalim. Aš tik noriu parodyti, kad priekinis stiklas yra niekaip neužausuojas ir ant visos katuškės. Ai, ne ant visos. Matau, ant visos. Jinai važiuoja va su tokiu langu, va tokiu. Per lietų. Per lietų. Mechaninė. Su me... ir tipo, jinai galvoja, kad čia yra ant visos. Ką tu čia darai? Ai. Šitą išmetėm, nusprendėm, kad reikia išmesti, dabar lyti. Nu, davai, sušlapinsim. Aš sušlapinu, už vyrą, aš lapinu lietu. Čia kur yra, aš kaip sakiau, visose tokiose mašinose yra kažkodėl toletinis popieris, nežinau, kom tai susiję yra, bet kažkaip tai, kaip matėt, jau du, iš dviejų du, yra ši popierio mašina. Ta prasme, jie važinėje apsišykė, ar jie bijo apsišykti važiuodami, nes jeigu pameti ratą, koks pavyzdžiui, nuvarą ratą, tu apsišykė, turi visada popierį. Bet aš dar noriu pasakyti, kad ant visos katuškės vis tiek langas nelabai nekrus. Va, pradėt. Tai dabar ką mes darysim, mes bandysim ieškoti kur nelyje, nufotkinti šitą mašiną pardavimu ir judėsim už 500, aš manau, kad tikrai per. Laisvai, per minutę. Nu, aš esu optimistė, bet čia. Laiką rodė, dabar neberodė. Aha, tikrai. Ką padarėjai? Net nerodė, aš nerodė. Rodė laiką, kai praeitą mes nusipirko. Praeitą kartą, kai važiavom, taip, bet dabar nerodė, aš paspaudžiau mygtuką ir čia. Nu, nieko, irgi nieko nerodė. Kodėl? Nežinau. Ai, nu užvesta yra. Tai tu čia kažką nuspaudai ir čia atjungiai. Ar rodė, kai važiavai? Nerodė, nerodė iš vis. Bet prieš tai rodė, pamenu, puikiausiai. Kada prieš tai? Kaip nupirkom. Kai nupirkom. Oranžiniai skaičiais. Taip. Tai palauk, vienas sutvarka, kitas sulūš čia toj mašinai. Žinai, kai yra toksai, tipo, kai tu vieną tvarkai, o kitas sulūšta ir geriau nieką nedaryti, nes viskas grūt pradėt. Va. Kaip padarėjai? Kaip padarėjai? Kai išjungiu šviesas, čia įsijungiu. Nu, karočia, tai mes, kai rodysim mašiną, laikyk ant įjungtą, sakyk, čia, kai uždarba, tipo, pips, kai atsidarai. Karočia, rasim, kaip padaryti, kaip primams.
Į tad veik tada. O, rimsta lietu, gal davai čia. Ne, reikia viskas, važiuo pavalgyti ir tada pat. Tai ozo aikštelį, paimk aikštelį, požeminį gerai pofotis. Vieną žodžią, aš tik noriu parodyti, kad Ilona opeliukai visgi nuvalė mes langus iš vidaus, nes sulaukti yra neįmanoma, gal kažkas įvyks. Ir dabar bandysim važiuoti valgyti ir nufotkinti šitą mašiną. Nu blemba, turėtų viskas gautis gerai. Su tom lempom tai ten galima tikrai išsisukti kažkaip tai prasisukti, nes nu blemba, jeigu tu tipo įjungi ten mašiną, jau lempas ten viską matosi ant skidelio, viskas, nu ir viskas, sakai, kad taip ir turi būti. Po vieną reikia ginėti, kam čia tas mygtukus visus spaudyti ant krūvos. Šiaip tai mes radom vieną žmogų, kuris mums padės su tais prikupinimais ir manau, kad padės rasti pigių mašinų, nes mes vakar supratom, biškį buvom pasigailėjusios, kad tipo gal nėra normalių mašinų, bet po to paskambinėjusios, tiksliau, kad mes labai brangiai nupirkom tą Opelį, bet paskambinėjusios kitais numeriais ten tų pigių mašinų, supratom, kad mes turim tą prasme aukso kasyklą. Nu bent jau man taip atrodo, aš tame nesigaudu, bet man taip atrodo, nes jinai važiuoja, jinai technikinę turi iki naujų metų, jinai turi draudimą iki kitų metų, ta prasme jinai belia kokio gerumo mašina. Belia kokio gerumo. Nauja mašina. Nu, pažiūrėkit. Nu, blema, man tai jinai kaip nauja. Ta prasme, automobilis praktiškai yra naujas. Va, Ilonikė sėdi laiminga, mojuoja, mašina yra visiškai nuliova. Neįsivaizduoja, ar gali būti geriau. Nu, pažiūrėkit, gulbė, raketa! Ne mašina, o raketa. Tai kodė juos nepirkti? Paskutiniai potėpiai mūsų golfiuko ir už 5 minučių atvažiavo pirkėjas. Žiūrėjai pirkėjas, pasižiūrėkit, viskas, va. Tėtukas sutvarkė šitą, nes čia buvo išlūžę. Susiūti jau nebesusiūvom. Geriau žmogui parodyti taip, kaip yra. Ir bus paruošta mašiniukas ir tikiuosi labai, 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 kad nupirks. Aplaik, kiek maksimaliai galim leisti? Nu gal 6,50, nes už 6, va, drąsiai, va, jau du buvo žmonės skamina, o 6, sako, paimau be problemų, žinai. Nu 6,50 reikia būtinai gauti. Ne, 6,5, jo. Gerai, skamina. Gerai. Atvyko. Va, žiūrėjai, slinkščiai, kaip saky, geri. Buvo pakeičias ranką, viskas okei, žinai. Tik tai, kaip sako, man baisiausia problema, tai nieko nedarim, suprantai. Gerai, užvedam. Kepaliuką išbėga, o, čia parvažiuojam. Nu, karučiai, matyti, aš saugiklis, žinai. Ne, vis tiek pasiūrėjus. Ne vienas, kad ir balansas. Matyti, saugiklis, ir karučiai, ir užsipirkus, dar nežiūrėjau šį čia, pakažinė. Tai žmogus sakė, tai jums iškart, tai užsipirkus. Kad 10 eurų, o matai, nu liūdės. 10 eurų, sakyti, lemba. Nu liūdės. Nu rašom. Kaip skraudama? Oi. Eina, žinau. Pro, kur nori, va. Tai pravažiuok. Pramink. Nu va, išbandau mašiniuką. Va. O, gerai. Kaip ir tu ten? Jo, nu matai, žmogus sakė, kad, žinai, pakeitė sankabą, nu tai, žinai, kai sakoma, nieko negali pasakyti, žinai, per tas dienas, ką tu čia pamatysi, žinai. Na. O čia tokie, žinai, tos elektros, nu, žinai, nenorė, žinai. Nu, sakėk, spręskite, jeigu 6,30, davai, dabar galutinė kaina. Galutinė. Gerai. Imam. 3, 5, 6, 30. Au! Jau pliusas yra, ne? Nu. Visio. Nu ką? Viskas. Gero važinėjimo. Gero važinėjimo. Viskas. Visa. Jokas jokais, bet pardavėm. Taip netyčia, kažkaip greituoji būdu. Reik prie jos nemažai remonto, bet pagalvojom, kad ai. Parduodam, geriau susikoncentruojam kitais reikalais ir dirbam toliau. Tai va, einam pakalbinsi Beną, ar jis laimingas šitų pardavimų. Benai, ar laimingas pardavęs golfą? Taip.
Viena iš turbūt... Bora, atsiprašau. Viena turbūt iš linksmiausių pardavimų ir greičiausių, ne mašino? Jo, ir visai ne. Viso, pakojamės daiktus, važiuojam dirbti toliau. Viso, parduota, 500 uždirbti, lekiam toliau, pirkti dar mašiną ir parduoti. Šiandien kad... bus pora variantų, tai laukit. Kas tas VIN, paklausė jinai. Kas yra VIN kodas, dalyvaujantis žmogus per rekupinimo projektuose, klausė, kas yra VIN kodas. Kuris yra užrašyta? Pavyzdžiui, čia nėra parašyta. Nu kaip gali, nu ne, ne čia ieškai, nu. Taigi va čia, palaikyk. Nu. Ai, Ilona žina, kur yra VIN kodas. Palauk, nemačiau. O čia nėra VIN kodas. Va čia ir yra, va čia, va. Nu, tai kas tai rado? Pačiak, pati! E, kas E? Identifikavimo numeris. Tai kas tas VIN? Nu tai variklio instruktažą, nežinau, pati šifruoja, aš negaliu, pasiklausyk, nes tu pati kuri raidė. Aš nekuriu, yra vehicle identification number, gerai, VIN. Aš anglų nesimokau. Tu net nemužinai, kas yra vehicle, supranti, vehicle, va, davai, trauk tą savo tą aparatą. Ne, karo. Tai jinai buvo dokumentuose pirkimo. Buvo? Taip. Kaušė, blema. O, jėsų. Tai ką, tu turėjai dokumentus, ne aš. Tai čia biškiai dūžinama. Pala, biškiai paladžiu. Eik tu, bet tu, sakė, Ilona važiavo. Šiaip tai mes šitą radom bardačiok ir mes dabar supratom, kam jis yra skirtas, nes jisai yra skirtas langam nuvalyti. Gauti ataskaitą, patvirtinti. Davai, viską tvirtink. Siunčiu. Tai su Ilona čia mes tikrinam pirmąjį automobilį per VIN kodą ir pasižiūrėsime, ką mes čia sužinosime. Kaip žinau, gaunam taškus už nusuktą ridą ir taip toliau, tai bandysim. Aš labai tikiuosi, kad šita automobilio rida bus atsukta belekiek, daug belekai, belekai, belekas. Šimts. Šimts? Davai žiūrėjau. Pežiūrėti tą skaitą. Neaptikome ridos klastojimo požymio. Nėra vagystės. Vagystės šis... nėra, avarijų nėra, taksi. Nieko nėra, tai labai gera mašina yra. A girdi. Bet lieva yra mums. Nu tai kitas, turėsim šitą yra gerą, aš tai reik parduoti ir pasakyti, kad nieko nėra, jokių dalykų. Geras, tai aš, bet, nu taip reikia... Bet žinai, man kas keista, kodėl stora, tu kuris atrakin, neužsikūrė. Tai palauk, kad ta rida žiesi, jeigu jinai neatsukta. Tai... Šiaip įdomu, kiek pravažiavus yra. Tu tai orientuojas tu kažką, aš tai nieko nesu. Aišku orientuojas. Tai va, dvėla. 3, 7. Yra daug. Ane? Yra daug, bet turint omeny, kiek mašinai metų, yra labai labai normalu. Gerai. Tikrai tai vienu žodžiu, dabar dėsim į pardavimą, bandysim parduoti per savo socialinius tinklus. Su biškiai mane, ką tu tu? Padarysime dar nuotraukas ir mums sakė pagelbės, įdėsi į kažkokį perikupų gal puslapį. Nu tai nam fotkinti, tai nam fotkinti ir dėti Instagramą. Karošė, aš taip galvoju, Instagramą reikia įdėti vieną gerą skelbimą ir padaryti klausimą atsakymą į langelį, kad tikrai nori pirkti ir daryti aukcioną. Taip. Darom aukcioną, pažiūrim, kiek daugiausiai. Tai tu daryk storį ir aš darysiu storį. Viskas, tai einam daryti. Nupirkom ketvirtą golfą ir iš karto atvažiavo žmonės va, perpirkti jį. Tai va, ketvirtas golfas. Ketvirtas golfukas toks gera mašina. 1.8 tiki. Normaliai. Čia va, truputį, kas čia benai ant viršaus? Stovėjo. Ai, stovėjimas? O, vabaliukai, viskas. Tai nešk akum, reikia blamba atsidaryti kažkaip ir akumą įkišt. Pat dokumentus reikia ištraukti jos. Ai, čia neįmanoma atsidaryti. Kad čia viskas išlūžė. O kaip atidaryt, blemba? To solo dar radom. Nu, sakoma, tokią mašinėlę, nu, ne kasdien, va. Rankinėlę radau. Kažkaip aš čia. O, ir čia dokumentų nėra. Čia gal dokumentai. Radom dokumentus. Dviejų mašinų dokumentus radom. Trijų mašinų dokumentus radom. Trijų netgi? Taip. A klausyko, galiu paklausyti, jūs tikrinat ją per pervertiklą jau? Ne, dar. Tai patikrinam, ne? Galim. Ne, šiaip tai reikėtų pasitikrinti. Tu tikrins ar ne? Davai, tu tikrins. Sveikit, galim žaisti taip, kad tipo, išsitrauksit ir žiūrėsit, kurie dokumentai jūsų bus. O parodė, kuri, kokia yra, kokia. Nu, tose, čia ar yra pats. Iš ko rinktis? Jo, tas pats golfas. Ai, tris kartus. O tai kuris savininkas dabar, gal žinai? Dabar žinau paskutinį. Dabar jau mes. Sudujom dar. Taip, siduojam. Žiūrėk, grotelą, jeigu iškryto. Pastovėjus. Akumas yra, ne, aš kūriam. O, čia didesnė, šitos turėjo to eiti, o antas. Nedėktiau, kur laidai? Tai gal nereikia, gal tilps. Nu, bandyk, šaus ar nešaus dujakas. Čia dar dujos yra. Taip. Davai. Wow.
Tai išjung gal dujas. Baig. Reik salono valiklio. Tai tu tikrini, ne? Tikrinam, ką jau čia. Tai gerai, dėl to, kad pas mus dabar rašo, kad ant skidelį yra 317 tūkstančių. Manau, rida turėtų būti tikrai nesukta, nes automobilis net su stoglangiu, bet davai nebandom jo daryti, nes tikrai įgrius. Kaip mano vienas draugas sakė, kad tokių metų mašinas jau nebegalima atidarinėti stoglangiu, dėl to, kad jie tiesiog gali tiesiog įkrist. Nu ką, bandysim. Čia netgi dujas yra šitam modelyje. Klausimas, kiek jas gyvas. Pagal komplektaciją, bet vis tiek. Ne, ne, dėja, tais metais ir čia va, žiūrėk, vat, vienu kaip įkalti. Baigia surinkti mokėtų. Žiūrėkit, net kaukė yra. Gal nenaudokti jas geriau. Arba Ukraina, Litva, Latvija, Estonija. Ne, davai susimokam, o po to žaidžiam, nes čia šitas jūsų varkės, tai mum jau aiškios. Mes pasitikrint turim jį. Jūs priparkavot važiuojamą gatvės dalį. Benai, blemba! Vsio, purški? Ne, palauk, greik. Prasideda. Tada ir breiklinerį visas kvepėsiu. Žiūrim, patikra. Vagysčių irgi nebuvo, avarijų irgi nebuvo, taksas irgi nebuvo. Neimk, dvi rankas turi, tai... Tik nesulaužyk nieko. Toliau, kaip ir viskas gerai, va. Iš karto 15 metais nepavyko techninė apžiūra Lietuvoje. Nu, bandyk, šaus arba ne. Va, riba. Galim pavadinti tai, kad dirba? Manau taip. O, viskas, beveik dirba, ne. Ai, čia atleidė sankabą. Tai čia ant dujaus gal. Jie ten laisvą dirbti. Tai variantas geras. Jiems 8 dydės sumaškumas. Čia va, irgi sueina viskas. Net liukas. Taigi nenauja mašina, ko jūs norit, vyrai. Net liukas nekritas. Gerai, gesink, aš žinau tą daiktą. Gal tau nebežti jūs kurtus kartą. Gesink, nekankink tu jo. Ką, einam pildytis, biriokai. A turit ant ko bent? Taip. Viską turim. Viską turim. Tai gerai, atsikiai viską nebūna, ar tu žiūrėk? Viskas jau buvo sutarta telefonu, taip kad prašau, čia jau... Kainos nenumašinėsim. Mes esam žodžio žmonės. 300 spėmą, ne? Ne. Jeigu šimt spėm, ačiū viso gero, rašau juk mergė. Kiek? Nu, šiandien. Atvažiavom apžiūrėti dar vieną automobilio. Nu, du perikupai atvarė pažiūrėti. Pasato. Tai prie Akropolio dabar atvažiavom ir turime tokį vat pasatėlį, dar savininko nėra. Sakė ateis. Šiaip atrodo neblogai. Neblogai, iš jį patampyti. Irgi mums sekasi... Antra mašina, ja. Langai neveikia. Nu. Irgi langai neveikia, tai saugikliai čiūjų, bet parduosim. Stiklas skilis. Aha. Bet čia ne vairuotojo pusėj, tai dar dzin. Sėdinė irgi išvalgyta. Mhm. Nu veliūras, veliūrai ja. Visi tokie. Faina šilta važinėti su veliūrais, bet kaip jie dyla. Už kėbulo pusės, tai tikrai geriau nei tas golfas. Nu, golfas jo, buvo prasčiau. Nu ką. O, čia žiūrėk, čia špaklis. Pakelt špaklis, neblogai jau yra, žinoma. Dirba? Dirba traktoriukas. Radio veikia. Kaip sakant, svarbiausia muzika groja, toliau viskas dzin. Kas po kapotu irgi dzin, svarbiausia muzika groja. Fundiškė veikia. Oi, tu savo. Čia tokie net navarotai, šildomos, ventiliuojamos sėdynės, kas čia? Dirba. Aš manau, kad net čia rida originali, nes pirko 12 metais buvo 2.15. Tik tai pravažiavo pidisą. Nu, numesi bišė. Nu, 400 eurų, 5 eurų numečiau. Nu, numes, ne, kokiu. 30. Ūkiu dar 30. Nu. 38 padarom ir jums nevam. Nu ir davai. Bet registruosim prie jūsų. O dabar jūs ant savęs ją. Jau mes iš karto dar rašom. O šitą, o patvirtint man reikės man deduką nuvežti į gitrą, nes jis neturi smart ID. Nu
nusipirkom pasačiorą, yeah. Važiuoja, yra ir kūro užpilta dar už 15 eurų, tai mums kaip ir nebereiks daugiau pilta, ačiū Dievui čia. Esam jau pliuse. Jo, jau pliuse. Tai žodžiu, mes dabar turime naują mašiną ir pasidarė kelis šimtus eurų dar pliuso. Iš kurių dar galima dabar žiūrėti dar vieną kažkokį tai automobilį. Jo, kokį už por šimtų. Šankerį taip, kokį dar jo. Už por šimtų mes jį galim. Taip, taip, taip. Jo. Tai va, žodžiu, dabar varom nuplaut, iš karto nufotkinam ir šaunam iš karto vėl skelbimą. Jo. Ir aš lendu vėl į tą... Ir vėl aš ten atsimenu į skelbimus. Reikėtų dar. Gerai bus. Biškį palaukim, ne? Ne, tai iškart šauk aktyvisės. Aktyvisės? Nu, nėra čia tokios mašinos, kur čia plauk. Iššūkis nuplauti per vieną už eurą. Iššūkis nuplauti už eurą. Davai. Bet tai būtas ar varas? Ne, ne. Tai tu nuo viršaus varys. Bet? Va. Aman mokyt, reikia kaip plaut. Aš su škoduru plaudavau. Su škoduru, sako, plaudavau. Bet aš turiu ką plaut. Ir... Jo? Nuplaujau. Spėj, gerai. Viskas, varom fucking. Ir dedam į skelbimus. Nu, nelabai, tėvukai, palikai čia putų nemažai. A kaip čia dabar bus, nu? A čia skaitus nuploviau. Davai, palaikyk. Nepasėmiau kameros, bet dabar man reikės photoshopinti šitas tavo. Nu, nieka. Nemačiau, matai, eina fotkinimas. Ir tuoj pat dėsime į skelbimus. Bet kaip gražiai atrodo jinai. Ainas. Taip pasitrauk. Aš einu aplinkui. Sakė, man tik traukis. Visas? Ką? Viskas? Jo, visio, fotkės turim. Palauk, dar saloną greitai padarau. Palabiški, saloną greitai padarau, dar fotkę. Palaikyk. Per savaitę turim 500 eurų ir turim uždirbti kuo daugiau. Nu, šitą mašiną tai mes laimėjom. Taip, vakar buvo duota lokacija, kad mes čia kažkur turim atvažiuoti ir susirasti ją ir užsikurti. Supratau, tai gerai, tai ką duok tada dokumentus, taip kaip... Tai tuoj atvažiuoja dar kolega. Tai va. Mes dabar susitikom su pirkėjais, kurie nusipirks mūsų tigriuką. O tai už nekeisą jis jiems? Ja, ja. Sveiki. Labą. Nu ką, užvesk viską. Sudėjom, kur įvesti. Aišku, vis. Tai? Jo, nu va. Dar šiandien sužinojom, kad bus dar konkursas dėl vienos mašinos. Bet kadangi mes šiandien turim pasirodyti Vido Bareikio koncerte vasaros terasoje, tai nežinia kaip čia gausis. Bet aš manau, kad galim dar kažkaip susiderinti, kad... Pasimsim dar vieną mašiną. Dėkui. Na, pačiau. Nu va. Į projektą 100 eurų. Pirmas, kaip čia, pelnas? Pirmas pelnas, jo. Žmonės sakė, ar dis mašina? Realiai, jo, realiai. Ką čia, kaip jis darės? Ne. Katalizatorius? Variklis. Gal katalizas. Ne, katalizas tai jau kardonant tikrai bus špio. Ne, tai sakė, net nebuvo. Tai gal nebuvo. Nu tai žodžiu, tai esmė tame, kad jo, raska. Nu va, laimėjom 100 eurų vakar. Vos nenumeriau bestumdamas, bet buvo gerai. Va, tigras mūsų išvažiuoja, sėkmės. Šiandien mūsų tikslas yra parduoti mersiuką. Šiaip tai skambino ne vienas žmogus ir skambino viena mergina, norėjo jau paimti ir už 1000 eurų, bet jinai gali paimti tik penktadienį ir mes negalim laukti iki penktadienį, nes iki penktadienį mes... Bet dabar klausyk, dabar... Jo, mes turim pakelt dar šaibų, bet faktas yra toks, turim tokį įtarimėlį. Nes dabar nekali ragavo tą merginą. Tai turim įtarimėlį, kad čia gal čia... Konkurentės? Žodžiu, tai dabar lekiam. Lekiam, aš manau, į interneto platybės ir bandyti... Instagramą dar... Parduot mašiniuką. Mašiniuką. O tai ką, šiandien bus tipo konkursas? Šiandien vėl ir rytoj vėl.
dar vieną automobilį nupirkti. Gerai, man atrodo, kad tikrai šiandien galbūt, kad prastumsim tą mašinių. Einam kurti mūsų naujo automobilio. Šiandien 8 vakare laukit daugiau žinių. Minia interesuojat etat tovar, tavar. Ir turime antrą kardanų dovanėlę. Labai tikiuos, kad 8 kambarys nuvažiavo dabar kažkur toliau. Jo, jau krauju patepta mašina, tai jūsų. AutoHybe – automobilių dalys ir reikmenys. Stabilų stabdymą garantuoja Alike Nippon, pasaulinių lygio stabdžių disko ir kaladėlių gamintojas. Rinkis pagal automobilį. AutoHybe.lt